mamma, sei che carità. Niere. Dar gala, gala, gala. Sakė primintė. O jie po 3 metimus ar 5 duosit? 6. 6. Tai gerai, aš jiems biškį. Vaikinė, au. Tas, kur su jie, ateini mest. Į finalį eini mest. Eini mest finalį. Nu tai taip, kvieski. O aš šaunuolis. Atgal. Šaunuolis.